jėgos pritrūkom teisingų sprendimų, sakysim, tiek gynyboje, tokių buvo vaikiškų dalykų, klydom visą rungtynį, kontroliavom eigą, paskui praradom iniciatyvą ir atsirado tokio kovotojo minčių arba žmogaus, kuris išvestų, kad čia niekas neprarasta, to labiau mes neprarašinėm. Taip kad yra kas daryti, yra ką pamastyti. Šiaksime visi klubas. Antram kelniai buvo tokia stebuklinga jūsų pertraukėlė. Atrodo, buvo praradę žaidimo iniciatyvą ir po pertraukėlės iškart geras žaidimas. Ką ten sakėte? Viena lazda turi du galus. Jeigu vieną kartą pasakiau, tai suveikė ir buvo gera, kitą kartą irgi taip pat sakė, bet taip pat ir panašiai, kodėl nesuveikė. Reikia suprasti, visą laiką buvo taip, kaip mes norim, arba taip, kaip pasakom. Kaip su žaidėjo jėgom buvo vis tiek antroji rinktinė pusė, ši savaitė tokia labai sudėtinga buvo ir kelionė į Portugaliją, rinktinės čia su Porto komanda. Aš galvoju, kad turėjo įtakos, nes šono žiūrint arba girdžiu ten ir reakciją, kad oi, kaip čia praleido, kaip to praleido. Kai nėra jėgų, tai ir atrodo, kad klysti lygioje vietoje, čia vieną judėsią paulingą padarė ir apnaudė. Aš puikiai suprantu, noriu. Vertinti iš karto varžybų emocijos. Suprantu, kur mes gydom, ką padarėm negerai. Kontroliuojam. Lietkabelis labai gerai pradėjo sezoną. Turi buvusių jūsų auklėtinių ilgą amžių, galima sakyti, 5 mečių. Kokia nuomonė apie varžovą? Čia galbūt viena iš tų priežasčių, kad tai nežaidžia, nebuvo matyti, bet antroji rungtynių pusė išėjo ten ne vieną kitą tokį sudėtingą metimą prasivežę, įnešė šviežumą, nes ką turėjom jau savo resursus buvom panaudoję, taip kad tie žaidėjų, gerų žaidėjų buvimas komandai, tai duodo, suteikia į komandai jėgą. Ir ką dėl šiuo metu turi daugiau geresnių žaidėjų. Ir pažinės.